atvykote Taipėjų, kaip pirmas įspūdis? Aš visą laiką labai mėgau Aziją ir dar nesu niekada buvęs Azijoje, tai labai norėjau čia atvažiuoti, bet nežinau, šiaip viskas normaliai. Pakankamai malonus įspūdžiai, labai žmonės tokie geranoriški, visur sutinka padėti, jeigu reikia klausyti, stengiasi, kiek jie moka, kiek žino, vis tiek atsakyti. Kaip atrodo miestelis pirmo įspūdžio? Labai aukšti pastatai, labai daug žmonių. Nežinau, pats miestelis tai toks mažas palyginus su olimpiados miesteliu, bet šiaip viskas gerai. Vaikščioti irgi nėra labai toli, iki maisto. Šiaip viskas, nežinau, dar net nebuvom labai daug kur apie, tai tiesiog paprastas labai, tvarkingas ir viskas. Gyvenimo sąlygos, tai nieko nestebina, aišku, norėtųsi šiek tiek geresnių, nors kažką daiktus kažkur susidėti, bet šiaip nieko, galima gyventi. O sportavimo sąlygos, baseinas, geras galima sakyti. Kaip vyko pasiruošimas universitetui? Tai turėjome prieš tai daug varžybų, turėjome keletą stovyklų. Šiaip tai viskas jau pagal kitą planą, bet šiaip buvo toks kaip paskutinis taškas sezonui išbaigti. Teko stovyklauti Kaune, nes vienintelis baseinas, kuris dirba. Tai va, ir tada važiavau į Berlyną ir likus savaitį reikėjo ruoštis impulse, nes pas mūsų mieste užsidaręs yra baseinas. Tai toks savo pasirašymas. Šiemet bus sezonas labai ilgas, todėl tą sezoną pradėjom rengtis tik tai nuo sausio mėnesio, iki tol iš namų nieko nevažiavom. Ir jiem gana universitetui, galvoju, bus dabar jau pakankamai sudėtinga. Nes iki universiados labai buvo daug varžybų, maratonas visas, dalyvavo pasaulio čempionate, paskui vyko į pasaulio taurę Berlyne. Po Berlyno startavom labdaros varžybose Romai ir faktiškai turėdavom visą laiką po vieną, dvi dienas tik tai startą. Su kokiais tikslais? Su medaliais, aišku. Labai sunku kažką tai sakyti, kol tu nematei, kas čia suvažiavo iš varžovų visų, nes kol kas neturime nei statinių protokolų, nei dalyvių sąrašo, nieko. Tik tai tie, ką matom pažįstamų veidų iš pasaulio čempionato, bet tai galvoju, kad matom ne visus, nes visi skirtingom valandom plaukia. O šiaip tai didžiausi tikslai, manau, tie, kurie plaukia pasaulio čempionate finale, tai Danas ir Andris. Taip pat galvoju, kad turėtų ir mūsų vaikinų kombinuotą stafetę pakankamai gerai startuoti. Aišku, pasigerinti savo rezultatus ir suplaukti, kiek galiu geriausiai.